šią savaitę yra pavadinta ekumenizmo savaitė, nes prašome vienybės tarp visų krikščionių. Krikščionys tai yra tie žmonės, kurie tiki, jog Dievas tapo žmogumi, kad Dievo sūnus Jėzus Kristus atėjęs į šį pasaulį, mirė ant kryžiaus ir prisikėlė. Tuo būdu jis atpirko kiekvieno žmogaus nuodėmę ir nori išganyti kiekvieną žmogų, duodat jam į sūnystės malonį, kad jis taptų Dievo tėvo sūnumi, Dievo vaikų. Deja, tarptų visų krikščionių nėra vienybės, nes krikščionys tai yra ir protestantai, ir pravoslavai, ir mes, katalikai, kurie išpažįstame Jėzų Kristų esant Dievą mūsų atpirkėja ir išganytoja. Per amžius dėl žmonių klaidų, dėl žmonių silpnumo neteko mums tos vienybės. Ar tai schizma, ar tai herezija perskylė mūsų, nedavė mums būti vienas tas ryškus ženklas pasaulyje. Neleidžia mums tvirtai, aiškiai žmonėms liudyti apie Dievo meilę. Todėl ir mes prašome, pagal senąjį kalendorių, ta savaitė prasideda nuo Šventojo Petro sosto šventės ir tęsiasi iki Šventojo apaštalo Pauliaus atsivertimo šventės. Tie du žmonės, Petras ir Paulius, tapo tos vienybės ženklais, nes Petras Evangeliją skelbė visiems, kurie kyla iš žydų tarpo. Paulius skelbė Evangeliją visiems pagonims, tiems, kurie nebuvo girdėję apie Dievą, arba neįtikėjo į tą Dievą. Ir jie tokie skirtingi skelbė vieną Evangeliją, pasakoja apie vieną Jėzų Kristų. Ir per šią savaitę meldžiamės, kad mes sugebėtume vieną su kitu bendradarbiauti Dievo garbei, kad mes tą pačią Evangeliją skelbtume. Kas mus vienyje? Būtent Jėzus Kristus. Kaip tikėjimo kongregacijos deklaracija išleista 2000 metais, sako, jog Jėzus Kristus yra tas vienintelis, kuris mus vienyje. Yra tas, kuris mums duoda vienybės galimybę susivienyti vėl prie Jėzaus Kristaus mes galime. Ir Dievo žodis šiandien mums ateina su pagalba. Tai pats Jėzus Kristus moko mus Evangelijos. Kaip girdėjome, atsisėdęs, perskaitęs pranašystės knygą, pranašo Izaijo knygą, sakė, šiandien viskas išsipildo. Šiandien jums yra duota ta didelė malonė džiaugtis Dievo pažadų išsipildymo. Ir mes iš tikrųjų žvelgiame į Jėzų Kristų, įsiklausome į jo žodį. Norime, kad tas žodis kiekvieną iš mūsų paliestų, kiekvieną iš mūsų apvalytų, kiekvieną iš mūsų sustiprintų, paguostų, išlaisvintų iš mūsų nuodėmių ir suvienytų su Dievu. Panaši situacija yra aprašyta pirmame skaitinyje. Pranašas Ezdras, grįžęs su izraelitais iš Babilonijos nelaisvės, pradeda jiems aiškinti, kokia yra Dievo valia, koks yra Dievo žodis. Ir pasirūpino, kad ne tik būtų perskaitytas tas žodis, o kad ir būtų suprastas. Taigi levitai verčia Dievo žodį užrašytą hebrajų kalbą į aramėjų kalbą, kad kiekvienas, net ir mažiausias ir toks paprastas, neišsilavinęs žmogus galėtų tą Dievo žodį suprasti, priimti ir pagal tą Dievo žodį savo gyvenimą tvarkyti. Ir kai žmonės išgirdė, koks yra tas Dievo žodis, koks nustabus, koks išmintingas ir galingas, apsiverkė iš džiaugsmo. Ir visų buvo skatinami šviesti tą vienybę, kad jie sugrįžo į vienybę su viešpačiu, sugrįžo į vienybę su liturgijoje, sugrįžo į vienybę su visa tauta, su visais tikinčiaisiais. Ir būtent mes tokie ir esame per Dievo žodį, per Jėzaus Kristaus malonę, per bendrą liturgiją,
galime sugrįžti į vienybę. Nes esame, kaip apaštalas Paulius antrame skaitinėje sako, vienas kūnas, nors esame tokie skirtingi. Tegul Dievas mus visus vienyje, tegul Jėzaus Kristaus malonė padaro mus vienus pagal Dievo valią. Todėl ir verta, kad ir atleistume kitiems vienas kitam jo silpnybės, jo netobulybės, kad ir net 77 kartus per dieną atleistume, o jeigu reikia ir prašytume kito atleidimo. Sveikinu visus, kurie nori priklausyti vienai bažnyčiai, Jėzaus Kristaus bažnyčiai. Taika ir gėris.